esame administratoriai, o vaikas komunalinės paslaugos šito namo. Sukvietėm tokį ekstra susirinkimą, gal ypatingiau, kad kai viskas išsiplovė, nors vyksta darbai, viskas jums nutekėjo žemyn ir reikia spręsti, kaip susitvarkyti vamzdynus, kad tikrai nebėgtų ir taip čia toliau nebebūtų. O antras klausimas dėl vis tik tai šito būtų, kuris yra slepta. Ir dėl tam tikrų dalykų, atrodo, mes su savininku Stasiu jau buvom apsikalbėję. Gal pradedam nuo antro. Nes Aleksandrai, kadangi mes paminėjom savivaldybę per šitą vietą, jie kaip tik ir sako, tada nusakykit ir savivaldybė tokias problemas. Nes man irgi čia yra naujiena, kad gali savivaldybė kažkiek tai taip pat irgi tarpininkauti ir išspręsti. Moteris, ar gali truputėlį klausytis? Tas inžineriniai tinklai yra bendro naudojimo objektas. Tam, kad nebūtų problemų viso namo mastu ir visų kitų gyventojų mastu, jūs turite sudaryti galimybę juos atlikti. Kaip tą padaryti, reikia žiūrėti pas jūs būtes su minimaliausiais nuostoliais ir maksimaliausiai greitai. Tai leidimą jūs turite sudaryti. Į pasekmes kokios iššaukia nesutikimas juos atlikti, tai pirmiausia stabdosi rangos darbai. Nukenčia visi piliečiai ir visi gyventojai. Dėl šitos problemos kitas dalykas, kas dar nutinka, jeigu jau visiškai griežtai atsitakytumėt, išsišaukia teisinės pasekmės, įsijungti gali antstolis, teisminės procedūros ir visa kita. Bet tai noriu pabaigti, aš negazinu, aš pasakau, kokios yra teisinės. Panaikin šulinį, paprasčiausiai šulinį slėpę. Panaikin jokio kvapo nėra. Dabar viskas, ša, visi viršininkai labai. Mėluoji, gerbiamoji. Matau, kad net ir kaiminystės nėra. O tai yra blogiausia. Todėl, kad vien visi save žiūri. Dabar žiūrim į šitą vietą. Vešnekėdame na savaitę, nes mes tikrai tą savaitę apžiūrim jūsų objektą. Gal dar ir dažniau, jeigu skambina gerbiama ponė. Tai toks pamąstymas, kad ta subranga, kuri daro, ką daro, palakot, nuogrindą, ar ne? Kuri nuogrindą padarė tokią samatėlę. Kiek kainuotų tie darbai? Suma didelė. Jeigu kiekvieną lietvanzį mes planavom, kad nuvesti, va, sakim, čia į aikštelę, tiesiog, kad nubėgtų, tenai vėl, kad truputėlį nubėgtų, ir čia panašiai, kad nubėgtų, va, taip tolyn. Tai ta, žinokit, suma tokia nemaža pasidarė. Paskaičiau 2300, o paskui čia šiandien, da, sakau, pažiūrėkit, kainai kažkaip tai didoka. Tai 2200. Žinoma, tai būtų iš jūsų kaupiamųjų lėšų. Jeigu jūs sutiktumėte šiandieną. Pakomentuokit, kas čia, ko nesusitarėt, kokios problemos? Taip, vienu žodžiu, problema yra dėl kanalizacijos per butą vedimą nuotekų ir visos laiptinės. Kaip pasakius, nori sujungti ir per visą butą, kad eitų per kalidorių, per virtuvę, į miegamą, iš miegamą tiesiai į lauką, į šulinį. Ir tai gaunas iš viso apie 10-12 metrų grubiai. Ir plus dar tuo negana, bute padaryti du sanitarinius mazgus. Jeigu kanalizacija užsikemša, ką ir viskas tiesiai butas skęsta. Ir Žilinskas ir ko pasakė taip, su juo šnekėjau gerai, sakau, darykit, bet pasirašom sutartį. Aš jums raktus atiduodu, kai palieku būtų taip. Ne, jie tuo daiktą nesutinka. Žilinskas ir ko pasakė šviesiai tiesiai. Mes grindis išgriaunam, vamžius duobės įsikasam, su kibiriukai žemės įsinešam ir labai nepatenkintas liko, kad kibiriukais reikėtų nešti žemės, nes būtė tai nepils. Ir pasakė taip, mes tik taip pabitinuojam tą duobę, kur bus vamzdis pratestas, o grindis pats turės tvarkytis dėtis. Reiškia, renovuojama yra kanalizacijos magistralė jūsų laiptinės, ar ne, ir jinai eina per jūsų butą ir jie yra projekte, kad per jūsų butą? Projekte taip yra. Pagal seną projektą taip nėra. Kaip dabar tenais yra? Dabar eina per laiptus. Tiesiai yra, matos į tualetą, galim nueiti pamatyti, yra nukreiptas visas. O kodėl nuspręsta per butą daryti? Taip čia mūsų jauna architektė iš Vilniaus nusprendė. Nors taip jau dabar būtas kaip iš po karo atrodo. Kurie kambariai reiškia būtų virtuvė? Virtuvė, miegamas ir kalidoris ir tualetas.
Tai skaityk, va, daugiau kaip pusę būtų. Nu tai taip, taip, aš jiems daviau pasiūlymą gerą. Arba jūs darykit taip, jeigu norit, gerai, išgriauna tas grindis, virtuvės, tualetą, vonios ir kamarę, vienu žodžiu, viską išgriauna sienas ir vienu žodžiu pasidaro tą aikštelę tuščią, tą aikštelę persivedat vamžius, bet sanitarinį mazgumą nedarot ir vienu žodžiu viską išbetonuojat. Palieka tuščią erdvę, o aš jau paskui, kaip noriu, tai pasidarau. Pasirengęs būtumėt būtę daryti remontą? Nu tai griežta, griežta. Bet jie to nesutinka, jiems per brangu. Arba pasiūliau daisą, pirkit butą, darykit ką norite, arba duokit kitą butą, darykit. O Žilinsas ir ko pasakė, čia yra ne butas, čia yra sklepas. Taip, su Jūrate Karliauskai nešnekėjom, jie yra, buvo sudaryta komisija, žiūrė, kaip nuspręsti, ką daryti, kad rasti išeitį. Buvo tų variantų, aš kelius pasiūliau, bet jie nusprendė tą variantą, kad vienu žodžiu palikti kanalizaciją seną ir ją išplauti tik tai. Ir nešti tavo atsakomybę. Iš pradžių nebuvo apie tai kalbos. Tik tai paskui po kokį 10 dienų protokolas, kai atsirado, ne iškart, bet po 10 dienų kažkur. Protokolą pasirašyti ir aš jums parodysiu, turiu mašinai. Reiškia, aš jau girdėjau vienausim, reiškia protokolas toks, kadangi jūs atsisakot, reiškia... Atsakomybės, kas po mano būtų randas. Tai aš turiu prisimti atsakomybę, bet aš atsisakiau tos atsakomybės. Jis neprojektavo. Nes aš neprojektavau, o architektė, tai čia kai buvo, jinai buvo labai pasimetusi, nežino. Niekaip, nieką jinai klauso, va, būtų ūkė. Ir dar paprasčiausia, aš jiems daviau pasiūlymą. Mano va pusės jie 5 butai kaip yra, paprasčiausia, aš net pasparašęs turiu jiems, galėsiu parodyti. Būtų ūkis matęs, skaitė vienu žodžiu, kad jeigu veda iš tualetą, tad virtuvės kampą duodu net vesti. Jie nesutink. Duodu tiesiausią taką, kad nereiktų per visus kalidorius per nieką. O kitas 2 laiptinės, jeigu žinos, nu 3 butai, va, yra coliniai padaryti senų tarybinių laikų. Čia yra padaryta, kas pirko projektą, namų valdyba, irgi tą turėjo žiūrėti, jie turėjo žiūrėti. Apie teisinius dalykus, kas ten tie per teisiniai dalykai? Ne, teisiniai dalykai yra pasakyta Konstitucijai 27 straipsnį, kad per žmogos nusavybę niekas negali eiti. Jie tik tai gazina baudom ant stoliais. Taip. Reiškia, jeigu jūs nesutiksit, tai yra kažkokias bus po... priemonės, nu, taip, taip, tai čia ne vien savivaldybė, čia Žilinkas ir ko irgi taip pat gazina, kad va bus policija, bus antsoliai, stovėsime įdirbsime, mes vis tiek, su pašaipa. O jie nieko nepasiūlo daugiau, jie vis tiek grįžta prie to paties projektai. Žilinskas ir ko, statybos vadovas. Tai, Tomai, dabar opiausia problema yra ta kanalizacija, žmogus nesutarė. Šiaip įeina į tos kanalizacijos su optimizacija, kas čia kažkoks pakeitimas į renovacijos tą visą planą? Tiesiog tas būtas yra įrengtas rūsio patalpose, o per rūsį eina magistralės fekalinės kanalizacijos. Aha. Per visus aukštus nueina stovas ir per rūsį išeina į lauką. O kadangi būtas rūsyje, nu, tai ir magistralė rūsyje, tai jeigu mes jam nekeičiam, nu, to kenčia visi viršutiniai aukštai. Tai ne viena jo problema. Taip, apimti, nupirkta, mes tos darbus turim atlikti ir mes norim juos atlikti, bet mūsų ten nieks neįleidžia. Čia kito kelio nėra, kaip apeiti? Kitas kelias yra atsakomybės ribos. Atsisako tų darbų, mes neaktuojam, bet kas atsakys, kad ta sistema atlaikys seną. O pačius darbus, ta prasme, nėra kito kelio kitaip įrengti, kad... Nu, tiesiog. Per tą vietą eina. Nu, bet kokiu atveju, kur nori išeiti, vis tiek turi išeiti iš jo, nes pas jį nusileidžia. Tai. Tai praktiškai jūs čia kaip ir nepriko čia. Mes tiesiog laukiam sprendimų. Taip, sakau, mes galim ir netlikinėti darbų, mes pasirašom nedaromus darbus, būna tokių dalykų, bet tas gyventojas turi prisimti atsakomybę už visus kitus, kad jei kas atsitiks, tai jo atsakomybė, o jis tos neprisijama. Nu, pas mumis yra numatyta, kad iškasam, užkasam ir užbetonuojam. Nu, tai tą mes padarysim. Taip, bet mes to neatliekam. Netgi visur atstatymas yra iki dalinės apdailos. Nu, ta prasme, nu, reikia suvokti, kad mes kiekvienam būtę nei tapetų neparinksim, nei plytelių spalvos. Nu, kaip pavyzdys pasakysiu, susiremontuoja žmonės prieš metus būtą, virtuvinį, į ten eina stovas. Renovaciją reikia išgyventi. Nu. Tai yra bendro naudojimo renginiai, prie kurių palei įstatymą, civilinį kodeksą yra, turi būti laisvas prieimas. Nu ir viskas, tu atsakai. Čia, kaip sakant, čia nėra jo problema, čia yra renovacijos problema, bet nu... Gautas buvo atsakymas po susirinkimo protokolo, taip, kuris įvyko birželio 2 dieną, 21 metais, ir jie kur buvo pasakę, kad paprasčiausia bus padaryta kanalizacijos plovimas ir palikta senoji kanalizacija. Bet jie
pagal tau jų protokolą gautą, taip nėra padaryta. Ir jie rašo, kad paprasčiausia UB Raseinių komunalinės paslaugos būtų priežas padalinio vadovo pristatė pasitarimo dalyvis, kad visi susirinko dėl 25 buto grindų numatymo naujo bendro ardyti grindų vesti vamzdynų, kadangi gali nugriūti būti esančios sienos. Taip, sienos yra strūkusios, aš neparodžiu jums, matėt. Yra sienos strūkusios, taip, jos gali griūti, aišku, sugriūti. Ir paprasčiausia, jie siūlo man, jeigu tai padaro, kad prisimti atsakymį už galimas pasiekmes ateityje. Bet aš tai tos sienos dėl ko gali griūti? Jie rašo, kad paprasčiausia, kai bus tiesimi kanalizacijos vamžiai. Aš nesupratau, aš jų atsakymų. Čia tai parašyta, tipo, kad jie nenori, bet jie nori visą atsakomybę užkrauti man, mano, senai kanalizacijai. Bet aš to dalyko tikrai nesutinku. Paprasčiausia, va čia. Yra visų parašai. Čia dar dėl laiptų buvo, bet jau čia kita tema. Aš pasirašiau, nesutinku prisimti atsakomybės už galimas pasiekmes atliekant dėl nuotekų vamžių. O čia visų daugiau parašai. Kad tikrai žmonėms gali suplaukti vanduo apie šitas liūtis į sklepus ir per renovaciją šitie darbai neįtraukti, nes kaip minėta, kad tai yra valstybinė žemė ir, nu, ir negali būti įtraukti. Bet pagalvota turėjo būti. Nes dabar yra kiekvieno namo problema, lietaus nuvedimo sistema, kur nubėgs vanduo prie kiekvieno namo. Tai dabar, sakykim, man dirbant, susijungus padaliniui, tapus padaliniui, tai vienai per kitaip pabandom spręsti. Čia sprendžiasi kažkodėl audringai. Kaip matėte, atėjus tiesiog žmonės nesiklauso, ko mes atėjom, kaltina, kad mes nieko neveikiam. Kas buvo prieš tai, aš tikrai negaliu komentuoti, bet mes stengiamės bent reaguoti ir taip toliau. Pasiruošėm, kokia tai galėtų būti samata, kokie žingsniai, kaip nuvesi tą vandenį. Bet irgi matėte, nelabai klausosi, bet kadangi šiandien pasikvietėm dalyvauti ir savivaldybės atstovą dėl kitos problemos, tai tiesiog Aleksandras specialistai netgi pasiūlė, o gal tikrai, o galbūt savivaldybė, va čia ir dabar prisidėtų prie tų prastų takelių, nes jeigu dar per tą takelį mes vesim tą lietaus nubėgimą, tai faktas, kad tą taką reikėtų patvarkyti, nes tas takas yra nukraupus. Bet aš jau tą esu minėjus ir kaip tarybos nariai, kad jeigu jau renovuojam namus, reikia atkreipti dėmesį į kiemus ir tą baisę būklę, toliau, kad tas kvartalas ir beveik kvartalas yra. Tai yra dar tik tai, va, tokia, kai sako, mano žinia, nors čia seniai visi tą žino, kad koks yra miestas ir kokie baisūs daugiabučiai, daugiabučių kiemai. Tai va, tai tas problema kaip, nu, jeigu norint sutvarkyti, kad netoliau nebėgtų į rangovas, nevažinėtų kas dien ir taisytų nuogrindas, tai reikia siūlyti žmonėms iškaupiamų lėšų susitvarkyti. Ką jau daro ne vienas namas. Dėl kiemo, tai va kiemas. O dabar ta kita problema, mes ją įjungime į tą susirinkimą, todėl kad jinai yra tokia sena. Dėl to darbai taip pat gali stoti, kai sako, taip pat bus ir delspinigai ir visa kita, jeigu mes susistabdysim, nes esmė šitas žmogus gyvena sklepė, Rusija. Ir per Rusiją eina tos visos magistralinės lietus, ten kanalizacija, vanduo, karštas, šaltas ir taip toliau. Bet jis tą žinojo, kad jis gyvena sklepė. Tačiau, kas yra, kai pasirodo, kai tvarko, nu, kai rengi investicinį projektą, pasirodo, ta būta, ta mergina, kuri projektavo, jinai net nebuvo įėjusi, nes tų žmonių tiesiog nebuvo namuose. Ir niekas ten nesigilino, kas ten kaip yra, suprojektavo nuotoliniu būdu, šį beitą ir taip toliau. Šitas žmogus nebeleido, kad iš vis ten eitų kažkas. Jis iš vis nebesileido. Tačiau tam tikrais gerais ketinimais, tikrai galiu pripažinti ir mano asmeniškai, šitą vyruką pažindama iš seniau, aš jam sakiau, kitaip nebus. Tu turisi leisti, nes tai yra civilinis kodeksas, pagal tam tikrus punktus bendro naudojimo patalpose turi būti atliekami darbai ir turi žmogus įsileisti. Tai gaunasi, kad jau būtas tapo bendro naudojimo patalpa? Tai jau seniau tas buvo. Jau tai labai seniai, prieš kiek tai tų metų, kad jo, kaip čia pasakyti, Rusija įsteigė būtą. Kažkas jį padarė, aš net nežinau dabar tiksliai kas. Tame Rusija atsirado būtas. Tai ir jis jį nusipirko. Tas būtas yra taip. Kaip ir bendro, taip. Nu, taip, nes per būtent tą sklepą tuo metu ir jau tos komunikacijos. Nes tai jeigu šitą procesą vykti toliau ir čia gazdina, yra tokių, kaip pasakyti, grasinimų ar kažkokių tai perspektyvų, kad reikės ir teisinės kažkokios tai pagalbos. Čia matot, tai jau negrasinimai. Todėl, kad mes jau tikrai pasikvietėme investuotoją, kuris dar sykį pažiūrėtų ir perbražytų būdus, jeigu kitaip keisim, nes kitaip, žinokit, mums gali neduoti paramos.
ta prasme, tam... Supratu, kad čia yra visų, bet čia, kad čia ne, taip, kažkos, taip, taip. Ir ypač tai yra irgi ne pirmas namas, jau turim bėdą didelę su stonu trečiu namu, kuriame dviejose laiptinėse nėra rūsių ir tie būtai yra ant smėlio. Tai, matot, vis tik tai reikia padaryti. Reikia padaryti, tai reikia dar pagalvoti, gal truputį mažiau, gal kažkaip kažką pereiti kitai, kad kuo mažiau, kai sako, knistis po tą butą. Klausimės tikrai, tikrai buvo sukviestas ne vienas specialistas, iš tos pačios betos buvo ant prieš tai, jam buvo informuota, kad jis tiesiog turės įsileisti, tik reikia pagalvoti, kad su kuo mažesnėm tom, kaip čia pasakyti, su mažesniais griovimais. Mes, aišku, važiūrė, ir specialistai sako, nu jeigu mano tai būtų, tai tikrai nuginčičiasi, visokių būdų ieškočiau. Bet dar sudėtingiau gal su Stasiu, kad jis truputėlį, nu, jis negalėdavo sudalyvauti gyvai. O kai šnekam tik tai telefonais ir tai čiučiut prisiskaminam, ieškojom būdų, kad vakare ateiti pas jį būtą, tai mes neradom jo, tai telefoną palikom, bet paskui jo, kai... Sunku sukomunikuoti. Čiūtų vamblių prieš renovaciją nebuvo, jie atsirado naujai, kad per būtą neversi. Ir jos aš prašiau, kad kažką tai nors paslėptų, nes čia kas nori, tas galės ateiti, leisti vandenį, nesvarbu, kad čia bus į bliumą sudėti. O kas čia, kokie čiaupai, kas čia eina? Čia eina karštas vanduo, šaltas ir gyvatukų šildymą. Prašiau, kad pakeltų aukščiau, į santechniką prašiau, į būtų ūkio valdybai, Jūratį Garliauskį nusakiau, kad reikia pakelti aukščiau, kad nepasiektų, taip kad ne, negalima. Paskui konfliktas su Žilinsko ir ko firma buvo dėl tos elektros kabelio. Jie norėjo tą kabelį. Bet reikia išvesti, o maždaug sienai, va toj vietoj sprindis nuo sienos. Ir čia taip orė praktiškai jie taip buvo pakabinama. Aš paskui šiaip taip, va jie taip padarė. Visur suleidė į sienas, va čia paliko. Dabar tuos, jeigu neuždėlis, nuplėš ir jis nes atsakomybė. Jam nori atsakomybę sunesti. Nuplėš, jau tvartė nuplėš. Čia vandininkas nors atsakė. Nuplėš va tuos, jie yra brangus. Nes dabar va, čia patys pasidarėm tas kabelis, bendra naudojama jėgos kabelis, va šičia, vidui per visą kalidurį, o kuris anksčiau jie sienui metalinį vamzdį buvo. O Žilinskas ir ko firma pasakė, kad jie negali vesti per metalinį vamzdį, bet veda. Šneikiau su ESO, jie ESO veda per metalinį vamzdį. Ir jie pakabinai paliko tą vamzdį taip, tai čia mes patys susidėjom tos laikus, kad būtų visai kitaip. Renovacijos va, vamzdį nuplėšė. Kits vamzdis čia jie nuplėšė, nereikia skylės tipo sutvarkyti. O tai ką, pavyzdžiui, sako, jeigu jie pradės čia remontą, tai čia gyventi neįmanoma, ką tada žmogu? Ne, tai sakiau, duodo variantą, pirkit butą arba duokit kitą nuo butą. Čia parabėjama... Ir darykit skrepą, ką jūs norit, bet jie ne, nesupenka. Viskas po renovacijos, kaip žmogus, buvo kitokį, buvo vienas radijatas. Buvo padarę. Nu baisu, taigi butas padarytas, nebe butas jau. Kiek supratau. Aitų iš čia į tualetą, paskui iš čia ain šitai pagal projektą, iš čia ain šitai, čia stato sanitarinis mazgas, iš čia ain į miegamąjį. Aha. Čia skaityk jau grindis visur viskas įsigriauna. Ir ši čia per sieną jie išveda ir per vidurį langą jie kiša laukų, tiesiai kad išudytų. Nu tai galvas apie 10-12 metrų. Na, o čia tas šulinys, tai jis jau yra tas šulinys? Tas šulinys yra, po konteineriu, bet Žilinkas ir kuo kažkodėl tai užstatęs konteinerį slepi. Kanalizacijas tas šulinys. Taip. O tai ką sakė kaimynas, koks čia tas šulinys yra? Šulinys tipas slepiai yra, nes pagal naują projektą yra tipa numatyta panaikyti. Ir vienu žodžiu, dabar kaip pasakyti. Jie va, pakeitė naujai, čia va, likė viskas sena. Ir va, tas vamzdis matos, kad naina tiesiai po laiptis. Nes čia yra... Aklina, daugiau niekur jis nenaina iš manęs. Ir kodėl jie negali daryti ant ten, jeigu vamzdis eina tiesiai pastrižai. Ir čia dabar buvo, šioj savaitėj buvo kanalizacija užsikišus. Jo. Šioj savaitėj. Tai čia yra, kaip sakė, toliau trišakis, ane? Apačioj. Apačioj tie yra trišakis. Ir kodėl jie negali vesti pagal seną kanalizaciją ir daugiau kanalizacijos jokių vamzdžių čia neina. Prieš kelius metus buvo ta būtų valdyba, buvo įsprakiūręs, buvo pakeista kitui, naujais. Bet tai nauji tipa negerai tie, nes buvo prižadėję jų nekeisti. Bet tipa tie nauji negerai, nes ne tos firmas. Jie geri yra, bet ne tos firmas, reikia būtinai juos keisti vis tiek. Ir dabar, kai man kas leidžia, visas tas vamzdis dreba. Kaip parinuo. Nėra jokio įtvaro. Kaip platformoje mano naftos.
Nu, tai sakau. Čia katins, jie dar sakė, šildins tos vamzdžius, katins va gyvena kartą, tai katins. Būti atsidūrti tokie va du sanitariniai mazgai, per kuriuos vis eiti į butą. Kvapas, aišku, ne? Į kvapas, nu į kanalizaciją, nusikimša, viskas liptų lauk. Arba atvažiuotų atkimšti, pilnas butas būtų pritaškytas. Ta šalnys yra. Ir čia aukštos sienos mano butas. Ir tipo, kad eina dabar tas išėjimas, vamžiai eina. Patrauksiu, nes dabar vienas vamzdis, kiek atsimenu, iš to šulinio eina tiesiai per butą į tą šulinį, va taip va, pastrižai. O kitas vienys žina kažkaip va šitai, kuris eina, nieks neaišku. Bet per mano butą, pagrindim žiūrint, nieko nėra. Pamatai buvo atkasti, pamatuose pusantrą metrą, vamžiai irgi nieko nesimato, kai šildino pamatus. Tai vis tiek per pusantrą metrą jau būtų buvo matyti vamžiai. Nieko nėra, jokių vamžių. Krūj yra, kaip ir, sakykime, supainiota būtas su bendro naudojimo patalpom, nes nusileidė į laiptinę, o ten eina vandens trasa virš galvos. Tai ten, reiškia, bet kuris praeivis gali tą kraniuką pasukti, kurią pusę nori. Tai tokia kaip ir sumaišyti. Ten galėtų, taip, bet matote, tai yra vadinamieji sklepai, nu kaip ir sklepai, rūsiai. Tai rūsiuose, bet kokį rūsį jūs nuėjęs, ir rastumėt tuos tokius vamzdynus. Ir kaip, pavyzdžiui, kai kuriuose namuose Dubysos 14 ar 16, žmonės vaikšto net iki čia, jiems jau žemi tie sklepai. Na, bet visi žino, kad tai tos komunikacijos ir atsargiai tiesiog naudojasi. Tas labai teisingai. Taip, mes iš tikrųjų, sakim, dabar va, po sujungimo, nežinau, kas buvo anksčiau, nes matot, aš pati, jeigu kaip kalbant apie mane, kaip apie vadovę, tai nu, aš gavau tokį palikimą ir labai sunku dabar visas tas didelės bėdas įspręsti, bet aš jau bent jau stengiam įspręsti, nes tai radom ir va, kaip sakot, ir tokius vamzdžius, ir jau čia nieko nebepakeisi, bet dabar tikrai yra mūsų tvarka su rango praeiti vieną kartą į savaitę, tai būtinai su rango tiek neprižiūrėtų, ko niekas to nedarė. Tai tada apšnekam, padarom, pasiprotokoluojam, papiksuom ir kitą savaitę jau žiūrim, kas padaryta. Ir apie tą pačią kultūrą, taip, šnekam, kalbam. Dabar pagrindė namus visus renovuoja įmonė Žilinskas ir ko, tai bendram su pačiu vadovu, ten vat Tomu. Tai jis, jau matau, jis jam dušna nuo mūsų truputį. Bet darbas nelengvas ir aišku labai labai trukdo ir patys žmonės, nežinau kodėl jie. Taigi jiem, kaip sako, nu viskas daroma ant lėkštutės, jis tik tai, kad truputį netrukdytų kai kuriuose vietuose, kai kur gerai. Bet kai kur tiesiog ir trukdo, ir netgi juos išvėja, ir užrakina tam tikras patalpas, neleidžia įeiti, yra labai daug būtų, kur neįsileidžia net radiatorių pakeisti, ten plėvelę balkonę užklijuoti, nu ištisai, nes, pavyzdžiui, mes gaunam iš rango, kad į tokį būtą neįeina. Jie neįeina. Eina mes netgi dabar kokie 4 žmonių va, komanda, eina 2 techniniai prižiūrėtojai, aš arba specialistai, ir mes kažkaip, kai sako, pramušam tuos ledus. Čia laiptinė. Čia grožio salonas Gėbė. Čia jūsų cokolinis aukštas, ne? Taip. O čia mano va butas. Va, tas va mano. Va tos 1, 2, 3. Ir daleiskim dabar kanalizaciją pagrindę, kaip eiti jūsų planuotą. Čia Gėbė grožio salonas. Iš toleta jų eina per visą. Ateina pas kaimyną. Per kalidurių. Neina per kalidurių va eina. Ir kalidurį prie laukinių durų statos va sanitarinis mazgas, kuriuo aš durų pilnai paskui net neatidarysiu. Nes čia yra va tualetas. Pagal va iš čia eina va pagal sieną į tualetą, iš tualetą kalidurius va visų kalidurių eina va per visą, ai ne taip pasakiau, ne per virtuvę, bet per visą miegamą eina ir iš miegamą išveda į virtuvę, virtuvėj kampe statos sanitarinį mazgą. Virtuviai. Ir iš čia va per vidurį kambarį tiesiai į lauko tinklą. Ir jie va nori va tam kur buvom va tą šulinį pašalinti. Tipo į tą šulinį viskas dabar renkas. Nors yra dabar va parodyta, iš tolete matosi, kad visas vanduo išeina tiesiai va po laiptais. Aš šitaip nepastrižai. Ir jokių vamžių niekur nėra. Šiuo metu? Taip.